klauso filmų rėmėjas Royal Smoke LT. Sveiki, kaip pastebėjote pavadinimą, čia yra Evik Mini VTC naujoji versija. Šiame video nebus jokio unboxingo, nebus ten jokių apžvalgų šito modo iš visų pusių, gal biškį apžiūrėsim, bet visas dėmesį skirsim į labiau atnaujintą softą ir taip toliau. Tai, kad jokios apžvalgos negi nesitikėkit. Dar kartą norėčiau padėkoti Royal Smoke'ui už pristatytą prekę, kadangi jie vieni iš pirmų žmonių, kurie gavo atnaujintas spalvas Evik Mini VTC. Tai nėra naujas modas, tai yra tik tai naujos spalvos, kurios dabar yra auksinė. Raudona, kurią dabar turiu ten ant stalo ir laukia mano kameros, bei pilka spalva, tokia tamsi pilka spalva, irgi nauja spalva. Ir tai aš kartą daikime į apatinį vaizdą, į close-up ir apžiūrėkime, kas gi ten naujo. Iš karto trumpai apžiūrėkime šitą naują spalvą iš visų šonų. Labai daug kam jį panašiai į rožinę, nežinau kodėl, gal dėl to, kad nešioju štai su tokiu keisu. Nežinau, bet štai maždaug taip rodo tas vadinamas red modas. Evik VTC Mini. Šiuo metu mes pakalbėsime būtent su kokia versija ateina dauguma iš jų. Aišku, visi beveik šitie nauji modai ateina su antra versija, bet būtent man pasitaikė štai su jau su tokia, su trečia versija. Tai šiandien, manau, visiems bus labai įdomu, kasgi čia tokio, ką reiškia šitie visi skaičiukai. Taip pat pakalbėsime apie naują Temp Controlą. Dabar Temp Controlą Stainless Steel 316, nerudėjantis plienas. Tai matome, galas lyko tas pats battery coveris, ta pati baterija, viskas tas pats. Tik tai, kas mane labai patinka šitą modę, kad būna, kad biškiai atsiklijuoja būtent šitą spalvą pas mane. Šis modas yra dabar tobulos būklės, nieko čia niekur nesitrina, kai matome, čia irgi labai gerai. Užsukant, kai tikri čia nieko neišsitrina, bet mačiau internete būna, kad būtent nuo raudonos spalvos biškiai nusilio padažai. Bet kol kas mano atvejuje nieko blogo nėra, labai džiaugiuosi, tai dabar prieikime labiau prie šitos naujoje softo. Kai matome dabar su nustatęs tą, galima sakyti, naujausią trečią versiją, kai matėte, buvo ten ką tik stovėjo. Gerai, tada kai matome po šito update'o labai stipriai pasikeitė mūsų visas priekinis interfeisas. Mano manimu, kad Evikai, VTC, dabar kuboidai, tai prasme, džiaugiuosi, kompanija visą laiką juda link gerojo tikslo, visą laiką interfeisą daro į gerąją pusę, kas man labai patinka, taip pat padidina vatus, bet dėl didinimo vatus dar labiau negu dabar yra 75, manau, to tikrai nebus, kadangi šitą modę stovi tik viena baterija ir manau, vienos baterijos arba nelabai užtektų ant 100 vatų ir daugiau, arba tiesiog labai tiesiog išsikraudinėtų. Tad manau, vatų kiekis jau šitam būtent Evik VTC modė jau liko pasiektas iki galo, maksimalus, bet interfeisas dar gali keistis ir viskas bus, manau, dar gražiau ir dar geriau. Taip pat manau, kad VTC gali padaryti tokį dalyką, kad galėsim keisti absoliučiai viską. Dabar pas mus čia yra TCR, čia yra temperatūros koeficientas, bet manau, kad ateity galbūt dar padarys taip, kad turėsim kokią nors programėlę, galėsim keisti kaip jungimų logo, ten dar visokiausius dalykus, galėsim iškart pakeisti, kad ant nikelio stovės tiek, ant tano stovės tiek, ir viską galima bus keisti, ir manau, kad jie eina link DNA čipų pusės, kas manau labai gerai. Kaip matome iš karto interfeise viskas standartinė informacija, čia matome mūsų vatus iš viršaus, mūsų nikel modą, titan modą, stainless steel 316 modą, toliau biškiai apačioj mes matome mūsų power, pavyzdžiui, jeigu dabar ant stovi ant temp control, reiškia čia apačioj rašosi power, toliau žiūrime, matome coil, galima taip pat kaip ir anksčiau užlokint ir unlokint temperature control modę. Taip pat apačioj yra amperai, taip pat galima tai pakeisti į puffs bei time. Čia reiškia, kiek mes kartų įpūtėm ir kiek mes kartų laikėm mygtuką, kiek sekundžių. Ir dabar pakalbėkime apie tai, kas dar naujo šitą modę. Manau, pagrindinis dalykas šitoj trečioj versijoj čia yra TCR, čia yra temperatūros koeficientas. Tada dabar žiūrėkime, kaip galima jį nustatyti dabar, pavyzdžiui, čia per meniu. Gerai, spaudžiame mygtuką 3 kartus. Spaudžiame, pavyzdžiui, dabar mes esame vatai, bypass modas, temp nikel, titanas, stainless steelas ir matome TCR. Ir matome, čia yra M1. Paspaudžiame į kairę vieną kartą,
ar galima reguliuoti M1, M2, M3. Dabar, kaip galima nustatyti visus tos M1, M2, M3, kas yra pats svarbiausias dalykas. Išjungiau mūsų modą. Dabar laikome pliusą ir laikome Fire button. Keletą sekundžių neilgai. Ir kaip mes matome, galime tai nustatinėti. Dabar esu nustatęs šią savo ant stainless steelo, ant nikelio ir ant titano. Kaip čia viskas dabar nusistatinėja? Pavyzdžiui, dabar mes esame M1. Spaudžiame Fire button, galima dabar reguliuoti mūsų temperatūros koeficientą, kokį mes norim. Spaudžiam čia Fire button, spaudžiam į dešinę. Metame jau M2, vėl Fire button, galim vėl reguliuoti, kiek mes norim. Spaudžiam Fire button į dešinę, tai reiškia į apačią, ir vėl galim reguliuoti šitą visą temperatūros koeficientą. Manau, jums dabar iškilo pagrindinis klausimas, kam jis iš viso reikalingas, tas temperatūros koeficientas. Kadangi šita Joytech kompanija nesugeba visko, tai visų tų temperatūros kontrolės vėlų nesugeba įkišti viską į vieną modą, tai arba užtrunka labai daug laiko, arba šiaip nepavyksta tai padaryti, tai dėl to padarė tokį dalyką. Visų pirma, yra labai daug vėlų, pavyzdžiui, Kantalas DF, Echralis, Nichromas, nei 60, Nichromas, nei 80, Stainless Steel 304, Stainless Steel 316, Titanumas, kuris čia yra, Nikel Ferrumas, Kem 8, Nikel Ferrumas 30, Nikel Ferrumas, kuris čia yra. Tai, kad tai mat, yra labai daug vėlų ir žmonės dažnai tokias vėlas naudoja, aš Lietuvoje jų nesutiksi, kas labai gaila, dėl to ir būtent sukūrė šitą visą dalyką. Kaip dabar nustatyti tą temperatūros kontrolės koeficientą? Tiesą pasakius, jūs patys niekada gyvenime neatspėsite, kokio būtent jums temperatūros koeficiento reikia. Dėl to yra saitas, kurį numesiu jums į apačią, jis vadinamas reprova.com. Tada nueinate iš dešinės pusės, paspaudžiate kalkuliator, ten dešiniai pusėj viršui. Ir kaip matome, viskas pasirenkama, kiek pas mus vėlų, pavyzdžiui, čia arba double coilas, arba triple coilas, toliau coil number, koks coil type'as, nano, mikro arba normalus, toliau wire diameter, kiek pas jūs gaudžio jūsų vėla, 0,2 mm ir taip toliau, toliau coil diametra, kiek apfijų mūsų coil'e, taip pat jeigu čia twist'as, čia irgi pasirenkame būtent šitą dalyką, kiek pas mus kojų ilgis šito kolo, kuris čia išeina, ir tada paspaudžiame mūsų vėlos tipą, štai čia jis. Kai matome, galime pasirinkti vėlos tipą. Kai mes pasirinkam, pavyzdžiui, nikelį, iš karto matome štai šitoje vietoje rašomas būtent tas, kom reikia TCR. Būtent pagal šitą saitą ir reikia viską tai priderinti. Kokia vėla, taip toliau, ir išeina galų gale TCR, ir taip pat galima nustatyti mūsų baterijos voltažą. Tai pavyzdžiui, 5 ir 6, 6 ir 5 ir taip toliau. Ir kai matome čia viskas, kas pas mus, visa mūsų koilė, absoliučiai visi parametrai pas mus rašomi čia, ko nerašo būtent mūsų štai šitas modas. Štai tiek komų, tiek vatų ir taip toliau. Pakartosiu dar kartą labai trumpai. TCR reikalingas temp kontrolui vėlų, kurių nėra pridėtos būtent į šitą EVIC VTC versiją. Jeigu ką, Kantalas A1, kurį labai daug iš mūsų naudojam, neįeina. Visą laiką ant TCR rašosi 0001 ir jis neveiks. Bet ant kitų vėlų, prašau, nueinat į šitą saitą reprova.com, pasirenkam kalkulator iš viršaus dešiniai pusėj, nustatome mūsų visas nustatymus pagal mūsų kolą atsižvelgiant ir gauname TCR ir galima laisvai ant temperature controlo garint. Temperature controlas yra tas, kad neduoda padaryti jums jokio draihito, reiškia, kad visą laiką skysčio ant kolo yra, jeigu ant kolo nėra jokio skysčio, jeigu vata sausa, iš karto susimažina vatą, iš karto pradeda daug mažiau kaitint mūsų šitą kolą, kuris stovi viduje. Pavyzdžiui, dabar pas mane čia yra padarytas iš kantalo fused claptonas, tad čia nieko neveiks būtent ant šito kaitiklio, nebent čia būtų stainless steelas arba dar kažkas tokio, tai kad manau tiek. Kągi dabar tikiuosi padėjau jums suprasti, kas yra ta TCR funkcija, kuri dabar eina su visais atnovintais EVIC VTC modais, atnovintais čia ir turiu omenys spalvomis.
Taip pat update galima pasidaryti per internetą, užėjant į Joytech tinklapį, nuleidžiant į pačią apačią, pavyzdžiui, software update, pasirenkam kuboidas yra dabar ta modas nuo Joytecho, kurį greit gausime. Tada Evikas ir kiti modai, pasirinkam Download Windows arba ant Mac ir užsiupdeitinam ir iškart gauname TCR ant visų vėlų, kurios tik įmanomos ant M-Controlo, kurios aišku negalima naudoti su kantalio Temperature Controlo, bet visas kitas, kurias jau išvadinom šitam video, galima garinti su M-Controlu, tu, kurios modas neįskaito, būtent jo čipas neturi. Kągi, na čia dar kartą dar padėkoti royalsmokui.lt, ten dirba iš tiesų faini bahūrai, kurie jūs laikom patars, ko jums reikia, nežinot, sakot, pavyzdžiui, reikia gero seto. Jis jums patars gerą setą, už jums prieinama kaina, taip pat labai geri skaičiai, viskas labai faina, tai kad užeinam į Akropolio prekybos centrą, einam tiesiai prie pat Maximo, stovi royalsmokas, paklausime čiuvakų, kaip kas, kam reikia, jūs įperkam skanius skaičiai ir viskas bus faina, su jumis buvo Go4Way, štai tokį bliuzoną pasigaminau. Garinimas yra kaip tyminė, nereikia per daug, bet tai yra bent jau sveika. Iki susitikimo naujuose revievose bei pamokuose.